Prasidėjusime Lietuvos futbolo A lygos čempionate Gargždų stadione į atlapus kibo Šiaulių ir Klaipėdos komandos. Vienintelį rungtynių įvartį Šiaulių ekipai 28 susitikimo minutę pelnė Robertas Veževičius. Jau po minutės Klaipėdos futbolininkai galėjo išlyginti rezultatą, tačiau 11 metrų baudinio nerealizavo Armando. Po mačio ekipų strategai akcentavo tai, kad komandos dar nėra susiformavusios ir susižaidusios. Tamsus arkliukas buvo Klaipėda, nelabai žinojom, kaip jie ruošiasi, kas žais. Matyt, tai ir suvėkinės, kai kurios žaidėjas, matai, pirmą kartą net nežinojau galimybę ir tenka žaisti, kaip sako, maklai. Bet pagrindinė problema, didžiausia varžovai šios rungtynėse buvo mes patys savo. The best positive point. Look, my team play football. Džiaugiuosi, kad mano komanda žaidė futbolą tokiame lygyje kaip ir Šiauliai. Dabar galėsime rimtai dirbti gerinti fizinę formą. Juk kai kurie futbolininkai tik vakar atvyko ir jiems teko iš karto bėgti į aikštę. Pergalingai sezoną pradėjo šalies čempionas Panevėžio Ekranas. Svečiuose 4-0 sutriuškinęs po dviejų sezonų pertraukos į aukščiausią lygą sugrįžusi Klaipėdos Atlantą. Po įvartį nugalėtojams pelnė Dainius Glaveckas, Nerijus Sasnauskas, Marko Andelkovičius ir Dušanas Matovičius. Turim pakankamai daug traumų, traumuotų žaidėjų, taip kad suolelis nėra per ilgas, taip kad dėliodami tą visą paveikslą vis tik tai galvoju. Baigiam tuo rezultatu, kuris mus pilnai tenkina šiai dienai. Apie žaidimą, aišku, galima galbūt kažkur tai kažkokias daryti, korektyvas, bet manau, tai čia startas padarytas, iškovoti 3 taškai, šiai dienai mums tas buvo svarbiausia. Šiandien žaidė labai daug jaunų žaidėjų, buvo 92 metų 3, 91 metų buvo žaidėjų. Perspektyvų žaidėjai, aišku, su tokia komanda, kuri yra visai kitos svorio kategorijos kaip Ekranas, jie nekažin ką ir parodė šiandieną. Mes gavom puikias pamokas. Kaip minėjome anksčiau, Vilniuje vietos Žalgiris 3-0 įveikė FBK Kauną. Tauragės Tauro ir Mažeikių klubo mačas baigėsi taikiai 1-1. Banga namuose 1-2 nusileido Pakruojo Kruojai, o Marijampolės Sūduva 6-1 nepasigailėjo 12 komandų turnyro naujokės Alytaus Dainavos komandos.